Sveiki, bičiuliai, šiandien esame Suvalkijoje ir bandysim, nežinau, ieškoti gyvūnų. Bus tokia kaip foto medžioklė. Tai vat, ir ką, šitoje vietoje, kurią dabar mes važiuojam, su kolega jau ten rūko, galinko laukia, esam matę barsukų, tai vat. Nežinau, ką šį vakarą pamatysim, bet, na, važiuojam su dvirkais, susirasim vietą ir ką, bandysim kažkokių gyvūnų nufilmuoti jums, parodyti. Tai va, leikit kartu. Sveiki atvykę į gamtą, na mūsų kokie 2-3 metrai lapė stovėjo, mėgojo ar peliavo. Ir vat nubėgo į šitą sodybą apleistą. Šokia geras. Radom vienišą stirnaitę beužkandžiaujant. Nu viskas, lindo į aukštą žolę. Kavalierius. Stirninas dar vienas nuvėjo. Nusekė paskui. Geras, net nemačiau. Opa. Vaikosi. Žinok, ir kryžius vežu gyvliamų vėms. Čia gal žbinystės. Ką tu čia filmuoji? Prie mūsų foto medžioklės sugalvojo prisijungti visas šalia esantis kaimas ir visą vakarą nedavė ramybės. Todėl su temus nusprendėm grįžti namo ir kitą dieną pabandyti vėl. Tačiau jau kitoje vietoje. Visi važinėja, duotasi naktim.
Ir va, visi gyvūnai išsilakstė, liko mes du gyvūnai. Ir ką, ir tikriausiai varysim namo. Temsta, pavyko pamatyti lapę, bet nespėjom nufilmuoti. Kažkai dar stirnų porą matėm. Nu ir kelis, nežinau, įdomesnis paukščiukus ten, geltonąją kėlę ir tiek žinių. Po traktorių ir keturračių griausmo jau nieko nebesitikėjom pamatyti grįžtant, tačiau... Palauk. Geras, važiavom. Keliu ir Birutė pamatė du mažus usūrinius šunis. Gal kad baigėsi batareika ciklopo, o šitas tai nori pulti. O, ramiai, nevalgysiu aš tavęs. Хебра, и здарисит. Дядя с трактором гришта. Apsimeta negyvais kailiniais. Nu, tegul sabūna. Toliau varam į naktinį žygį. Namo. Į kaimėlį. Mūsų tikslas yra tas bokštelis prie miško. Bandysim iki jo dasigauti ir iš jo stebėti gyvūnus, jeigu nebus užimtas medžiotojai. Va, dabar kopiam į kalną tokį prie avižų lauko. Ir čia turėtų būti medžiotojų bokštelis. Iš tikrųjų tai matėm gal kokius 5 jau. Net nežinom, kuris geresnis, 32. 32? Dabar vėlis, kai vedasi mane į laukinį pasimatymą. Taip, visai nieko toks. Bet tai tokia būsta, kiek norėčiau tokiam namėlį gyventi. Matai, čia yra kukurūzai ir dėl to, kad čia ateina daug gyvūnų tos kukurūzos. Kopetėlės, viskas tvarkingai. Vienas bokštelis. Ten dar kažkur matė bokštelių. Vienu žodžiu. Medžioja čia hebra. Anei? Ką? Varysim. Ką tik apturėjom pasimatymą 32. Bokštelį. Va, pažiūrėk, ir ten yra, matai? Čia vien tik bokšteliai. Taip. Pa, sustok. Dabar.
ištrauksiu. Dvi stirnos yra ant kampo miško. Jūs ganasi. O dabar va, į kampą miško žiūrėk. Tai aš pirmai jas mačiau, iš įstovėjau ir aš galvau, kas čia. Čia yra dvi stirnos. Geras. Aš mačiau, jos buvo tokio išaliojo, bet aš galvau, kad ten taip palikti kažkokį rūtį. Jos tupėjo, kai mes lėpom iš tą bokštelį. Tu rimtai? Taip, aš galvau, kad ten gal kažkas tiesiog palikta. Geras. Antra diena, šiek tiek geriau pasisekė, pavyko nufilmuoti lapę, kad čia dar keletas stirnų, tris stirnas,
įvairiais rakursais. Tai vat, ir ką. Tikrai patenkinti. Dar vat atvažiavo bokštelio savininkas. Ir, na, pakalbėjom. Tikrai malonus žmogus, iš vat, netoliese esančio kaimo. Leido sėdėti, stebėti, filmuoti gamtą. Tai vat, pašnekėjom. Ir ką. Ir tikriausiai šiandienos savo foto medžioklę jau kaip ir baigsim. Saulė leidžiasi. Darosi vėsoka. Prifilmavom, prifotografavom milijoną saulėlydžių. Ni. Saulėlydžiai yra patys nuostabiausi dalykai gamtoje. Taip, tai vat. Prifilmavom visokiausių saulėlydžių. Birutės rankų šaltos. Ir va. Ir varysim namo. Tai vat, šios dienos išvyka pasisekė. Ir ką, ir tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Čiau, Makau. Čiau, Makau.